Labas vakaras. Jūs žiūrite pokalbių laidą Auto da Fė. Portugališkai tai viešoji inkvizicija, o kaip lietuviškai netruksime įsitikinti. Homoseksualumas mūsų visuomenėje vis dar tabu. Tačiau šiandieninis mūsų pašnekovas neslėpia savo seksualinės orientacijos. Pavasario rytą netoli Maišia galos lauk. Šviesiai dažyti plaukai, auskaras ausyje, tam tikros moteriškos manieros kelia įtarimą, kad tas žmogus vienas iš jūsų. Tikrai ne. O pagal ką tada? Intuicija kartais pasako, kad gali žmogus, nes tu jinti kartais žmogaus dėmesį, tu jinti žmogaus būtent pokalbė tą temą. Ne būtent apie homoseksualizmą, sakykime, ne? Bet tu jinti viduje vas tiek, kad kažkas yra, kad ne taip, kaip pas heteroseksualų kalbant. Kas liečia būtent ar auskariukas, ar dažyti plaukai, tikrai tas nepasako. Nes yra labai daug heteroseksualių. Ir dabar, kai aš, pažiūrėjau, studijuoju universitete, aš matau grinai, kad yra labai daugiau net, yra nusidažiusių tų plaukų, yra įsisegusių tų auskariukų, kurie yra būtent heteroseksualus, o ne homoseksualus. Homoseksualus dažnai būna tie visai tokie žmonės, kurie neįsišaukiantis. Taip, yra labai mažų žmonių, kurie būtent įsišaukiantis tuo atžvilgiu. O kas tai yra būti gėjumi? Gėjumi tai nėra būti, tai jau egzistuoja. Egzistuoja, nes tu jinti būtent, kad viduje potraukį vienai lyčiai. Vienai lyčiai, ne priešingai lyčiai, bet vienai lyčiai. Pojūti, jog tu esi kitoks berniukas negu tavo draugai. Tu jau patyrei ankstyvoje vaikystėje. Taip. O kuo tai pasireiškia? Aš prisimenu save, kai nuo pat vaikystės viskas klostėsi savotiškai mano gyvenime. Ir aš keikiu tą dieną, kai aš tada suvokiau, kad būtent esu gėjus. Kai aš nesuvokiu, kad esu gėjas, aš džiaugiausiai, man tada įsivaizdavau, mano šeimoje buvo religinga. Mano šeima buvo religinga, yra savotiškai, mano šeima taip pat neprieštaravo būtent, kad aš galėčiau, aš bendravau, turėjau draugų tiek vaikinų tarpę, tiek merginų tarpę. Aš buvau pas merginas, tiek pas vaikinus, vienodai aš turiu draugų. Niekas mano gyvenime nesikeitė. Ar tėvai tave griežtai auklėjo? Ne, aš nepasakyčiau, kad jie griežtai auklė mane. Taip, jie buvo religingi šeimoje. Taip, jie buvo religingi. Jie griežtai reikalavo, kad būtent po santukos yra tik tai seksas. Taip. Bet aš pasakyčiau, man asmeniškai, aš tikrai, man tada ir nereikėjo visiškai sekso. Aš gyvenau tokiu žmonių tarpe, kad pas mane seksualinis gyvenimas galbūt tik tai buvo nuo 21 metų. Ne. Bet tas nebuvo man svarbiausia, bet tuo metu, kad aš buvo toks įsivaizdavimas šeimoje, tai motina kalbėjo, kad ten tau yra, žinai, gali būti potraukis per merginų, bet faktiškai prie vaikino tau nebus potraukio. Jį taip įsivaizdavo. Ir aš tau nekreipiu dėmesio. Gerai, kad aš jutau, aš žiūrėjau per teliką, sakykime, yra koks nors buvo pornografinis filmas, sakykime, ar ne, buvo ten, būdavo po 24 valandos, ten kokie nors labanaktukai, sakėjau, ar ne, ir jie tiesiog, kaip. Mano pirmas žvilgsnis buvo tai, kad aš žiūrėdavau ne moterį, bet į vyrą. Kažkodėl buvo savaime. Man buvo įdomu, o dabar pagalvos, kodėl tik aš ne merginą žiūrėdavau, o būtent tik tai vaikiną. Aš taip suprantu, kad tu jau tada jauteisi kitokiu negu visi. Bet aš nesupratau. Ir man buvo labai gerai. Ir man buvo tada labai gerai, kad aš taip jaučiaus. Bet iki to, kol aš pradėjau suvokti, kad aš esu gėjus. Tačiau savo, tarkim, bendramžių, bendramokslių tarpe, ar tu ieškodavai kažkokios tai progos pasišnekėti tą temą? Niekada aš apie tai net negalvojau. Tu vieną savyje tą visą išgyvenai? Ne, varžiausiai, iki tol, kol aš nesuvokiu, man neatėjo mintis, kad čia būtent homoseksualizmas. Ne mintis nebuvo tos. Tokio nebuvo dirbtino noro būti tiesiog vyru tokiu kaip visi. Vat, būtent, kad vyro, būtent, man tas buvo tokia mintis, bet kad kas liečia homoseksualizmą, man nebuvo to jausmo. Ar paauglystėje teko susidurti su panašiais į save? Niekada net negalvoju, net ir nesutikau. Tačiau tu jau žinojai, kad yra seksualinės mažumos? Gal. Dabar
aš dabar atsimenu, kai vieną man atsiuntė vieną Bibliją iš Amerikos mano šeimai. Ta prasme, mano tėvams, ir aš tada žiūrėjau, ir buvo ta Biblija įviniota į kažkokį laikraštį, žurnalą. Ir tame tarpe buvo kažkokia reklama, kad du vaikinukai bučiuojasi. Ir tada man buvo kažkoks toks jausmas, kad mane labai patraukė to atžvilgiu. Bet gerai, aš atsimenu, gerai, gali bučiuotis pana su bachūru ir viskas. Man net nesukelia jokių emocijų. Ir dabar, kai aš pamačiau būtent to nuožiūrį, man toks buvo pasitenkinimas. Aš dabar labai gerai atsimenu tai. Labai gerai atsimenu. Bet, kad būtent, kad kažkas yra blogo, aš to nesuvokiau, aš to nesupratau. Ar aš galiu paklausti labai intimaus klausimo? Bandyk. Kada buvo tas pirmas intimus ryšys su vyru ir kaip iki šito buvo prieita? Su vyru, su vienu pranciškonu vienuolimi. Aš tada kažkaip, man ta buvo pirmas kartas, kad aš su juo. Su vienuoliu, kuris taip turi laikytis celibato. Celibato. Ne, matai, vienas dalykas, tu nepasakysi savo jausmams, kad tu celibatė ir neselibatė, tu jinti ir viskas. Tu jinti viduje, taip, o ne kitaip. Tai buvo tik tai fizinis pasitenkinimas, ar jūs siejo gilesni jausmai? Žinai, pasakyčiau, mane pirmą kartą buvo tik tie, kad manis labai traukė. Ne tas varsme, kad tu nori jo, bet tu jinti, kad tu sulaimingas žmogus. Mane labai skaudino tai, kai mes turėjom įsiskirti. Jeigu prieš tai jis drįso man pasakyti, kad aš myliu tave, jis po to, jis pasakė, kad tai buvo klaida ir tai jis neturėjo būti vykti ir tai jis buvo netikra. Po to aš jutau tokį pasimetimą savyje, kad nežinau, ar iš tikrųjų kas mane viduje yra normalu, kad taip turi būti. Aš pradėjau ieškoti atsakymo, kodėl aš jaučiu nenormaliai būtent kas mane traukia. Aš po seminarijos būtent atėjęs. Tiesiog studijuoti į universitetą, aš turėjau paną ir bendravau su ta pana, ir aš gyvenau su ta pana. Man tai tiesiog, aš pajutau, kad tiesiog nėra tas, kas yra iš tikrųjų. Aš gyvenau tai, kad tradicija, visuomenė, taip toje prasme įsivaizdavo ir mane šeimoje tiesiog buvo tas įsivaizdavimas, kad aš būtent taip turi būti, o ne kitaip. O šito visai viduje kitaip. Aš visai viduje kitaip jutau. Ir būtent, aš būtent pirmai savo panai ėmė ir pasakiau, mane traukia kažkodėl. Aš būtent pradėjau abijot savimi taip, kad aš pradėjau sakyti, kad mane traukia taip pat ir bachūrai, kaip ir prie tavęs. Patikslinkime, tai buvo iki kunigų seminarijos? Po kunigų seminarijos. Nes aš per visą laiką, ta prasme, galiu atvirai pasakyti, kad mano seksualinis gyvenimas sekso nebuvo tame tarpe iš vis. Iki kunigų seminarijos. Ir per kunigų seminarijos laikotarpį. Ir dėl to mano brolis buvo pasakęs tai, kad būtent dėl to jis nelabai norėjo, kad aš stočiau į seminariją, būtent vien dėl to, kad aš neturėjau patirties. Aš nebuvau įsimylėjęs, aš nebuvau, neturėjau šitos patirties visiškai. O į seminariją tu stojai tam, kad susivoktum savyje? Ne, paprasčiausiai buvo tai tiesiog, kad aš... Ne tradicija. Pas mane buvo tiesiog gal savotiškas potraukis tam, kad aš noriu į seminariją, bet aš negaliu pasakyti, kad buvo, aš pas nebuvau nusprendęs, kad iš tikrųjų mane traukia prie seminarijos. Aš turėjau vieną pažįstamą, kuri tik atim neseniai buvusi rezidentūrą baigusi psichiatriją. Aš tada būtent pas ją kažkaip kreipiausi, sakau, man, aš nežinau, kas man darosi, man kažkoks yra toks ir savadiškas potraukis. Ir būtent jį man tai būtent pakreipė dėmesį, kad nu, tai čia nėra nėra nenormalu, bet yra tiesiog viskas tvarko. Ir jį man pasiūlė pas vieną psichologę, būtent kad aš sunormalizuotų, ta prasme, kad aš bandyčiau priimti tai, kas yra. Ir ką atsakė psichologas? O psichologas, ne, aš asmeniškai nėjau pas psichologą. Aš nesusitaiko, kad man psichologas, ta prasme, padės. Aš netikėjau. Ir antras etapas buvo, kad aš būtent pagalvojau, kad man reikia būtinai mylėti su merginomis. Tas man padės. Kaip dažnai tokios seksualinės pakraipos žmonės kreipiasi į psichiatrus? Paprastai jie nesikreipia į psichiatrus, kadangi tai yra jų normalaus gyvenimo būdas. Kodėl jie turi kreiptis? Jie kreipiasi į psichiatrus tik todėl, kaip ir visi kiti,
jeigu jiems būna depresija ar kas kita, bet tik tai ne dėl savo šitos kitokios seksualinės orientacijos. Jūsų praktikoje bent to nebuvo, ar ne? Niekad nebuvo, kad ateitų norėt pakeisti savo orientaciją. Ką paprastai psichoterapeutas tokiam žmogui, kuo gali padėti? Suvokti savo seksualumą. Mažiau skausmingai, negu kaip aš supratau, čia buvo. Kaip aš supratau, pradžioj buvo kančia suvokti savo kitonišką seksualumą. Išgirdau. Tai yra galima padaryti mažiau skausmingų būdų. Ar jūsų praktikoje daug būtent tokio pobūdžio patirties? Taip, aš turiu patirties. Žodžiu, gana dažnai žmonės dėl to labai sunkiai išgyvena ir kreipiasi į specialistus. Mūsų visuomeniai sunku kitokiu būti. Tarsi, ne kaip giljotinos būdu, tarsi aš noriu nužudyti savo seksualumą, nes jisai yra kitoks. Man jį sunku priimti ir sunku pateikti save kitiems. Tai yra pakankamai skausmingas būdas, tai yra daug kančios. Aš galvoju, kad problema yra labai įvairia pusė. Ir aš esu susidūręs tiesa su merginomis daugiau, kurioms sunkiai pavyksta priimti savo moterišką seksualumą vyrui. Dėl baimių, dėl tokio komplikuoto priėmimo savo tokio moteriško vaidmens. To aš netaikau mūsų pašnekovui, taip tiesiogiai. Bet aš galvoju, kad tai yra labai sudėtinga įvairia pusė problema. Manau, kad yra pakankamai pavojinga, jeigu žmogus ateina pas mane ir jisai sako, kad aš jaučiu jausmus savo lyčiai, skubinti sakyti, viskas varkoj, kad tavo kitoks seksualumas ir tu ten lesbijėti ar gėjus. Manau, kad skubėti su tuo labai nereiktų. Na, o kokia būdavo jūsų heteroseksualių draugų reakcija, kuomet jie sužinodavo, kad jūs esat gėjus? Lietuvoje turiu galvoje. Iškart nenusisukdavo, bet automatiškai aš pradėdavau šalti man. Aš jausdavau gal savotiškai, stumtas nuo to, bet kažkaip tas, kaip truputį, tai vykdavo tas atšalimas, kažkaip aš pradėjau normaliai reaguoti. Tai jiems kažkaip atrodo, kad aš prie jų kabinėsios. Man toks jausmas būdavo, kad jie tai galvodavo. O aš pasakysiu atvirai, kad man nekiek, neminties. Jeigu tu esi keturiasus, man neminties nekyla, kad aš turėčiau prie tavęs kabintis. Teko išgirsti labai įdomią mintį. Iš, tarkime, dalies jūsiškių žmonių, kad tai yra savotiškai hiperseksualų žmonės, kuriems kiekvieną dieną reikalingi santykiai. Būtent, nes seksas pagrindinės dalykas žmonių gyvenime. Aš eitų viduje taip. Aš galiu nesimylėti, aš galiu būti žmogus, kuris visiškai kaip vos necelibatė, bet aš viduje jausiu, kad aš esu gėjas. Ir dabar, kad tu pasakai, o kiekvieną dieną reikia pasimylėti, aš tau pasakysiu, nėra tiesa. Aš turiu žmogų, kur dabar, va, būtent aš, kurį jis ir įsimylėjęs. Mes esam skirtingose miestuose. Ir tiesiog aš galiu pasakyti, mes negalim susitikti labai dažnai. Gali būt, kad mes negalim susitikti kiekvieną savaitgalį. Bet aš viduje, ne tas svarbiausia, kad yra kažkoks seksas, bet aš viduje jaučiu, kad aš esu, jaučiu artimas tą žmogų, kuris yra. Žodžiu, tai tokie patys jausmai, kurie sieja skirtingų lyčių. O kai be abejo, be abejonės. Ar jūs lankotės gėjų baruose dabar, Lietuvoje? Aš labai retai lankausi tenai. O yra tokių homoseksualių žmonių, kurie išvis nesilanko? Aš tikiu to. Aš žinau, kaip sunku buvo į šią laidą pasikviesti ką nors sėdėti ne už širmos iš homoseksualių žmonių. Kuo jūs aiškintumėte tokį jų nenorą dalyvauti, pasirodyti viešai, nes mes periodiškai girdime spaudoje, per televiziją apie tai, kad homoseksualų žmonės Lietuvoje yra diskriminuojami? Atvirai pasakant, visam pasaulyje yra gėjai.
tiek diskriminuojami, net ir to pačioje Amerikoje. Nu, man kažkaip nenormalu būtent dabar kalbėti kažkur, vat, už uždangos. Aš galėčiau kalbėti šviesiai tiesiai, bet yra tiesiog tai, kad tu esi priklausomas nuo tradicijos, nuo visuomenės, kad tai yra... Ne. Aš suprantu, kad mano pokalbės šiuo atžvilgiu nieko nepakeičia. Nu, gal vienam, dviem žmonėms kažkas pasikeis, kad pakeis gal nuomonę, bet tai ne visiems. Bet ne tas svarbiausia, kad aš dabar kalbu būtent, kad aš turėčiau kažką pakeisti. Ne. Ne tas svarbiausia, ar nėra pas mane tislo pakeis. Bet aš noriu pasakyti, viduje aš jaučiu, kad mano tas noras pasakyti, kad aš egzistuoju, toks žmogus tame tarpe. Va tas yra mano svarbiausia, yra toks jausmas. Dalis jūsų pakraipos žmonių, tarkim, gėjų. Taip. Kuria šeimas? Jiems gimsta vaikai. Ar jūs toleruojate tokį dvilypumą? Matai. Va, tas yra sunkiausia pasakyti. Aš dabar žinau tiek Amerikų, tiek mano pažįstamo tarpe, kad buvo gėjų, kurie apsiženėjo. Bet tas, aš žinau iš esmės, kad tai jie nepadarė ne savo norų. Ir dabar aš pažįstu Lietuvoje keletą draugų, kurie būtent darosi priešingai, vien dėl baimės, kai jie... Aš būčiau galbūt irgi kažkoks buvo laikotarpis, aš galėjau pasakyti savo taip. Galėjau būti ir pasielgti panašiai, nes aš būčiau galvojęs pas tipo saugesnį variantą pasirinkęs. Va, manęs niekas net pažins, kad aš esu gėjus, manęs niekas tikrai geriau nors, aš apsiženys visi žinos, kad aš esu heteroseksualus. Ir dėl saugumo reikalo aš būčiau pasielgęs taip panašiai, o ne kitaip. Tai kas sulaikė? Aš noriu būti žmogumi laimingu, o ne tam, kad apsimetinėti, apgaudinėti šeimą, apgaudinėti žmoną, vaikus. Kad aš nesu gėjas. Žodžiu, jūsų ateities planuose tradicinės šeimos sukūrimo nėra. Aš neplanuoju, nes aš tikrai žinau, kad aš esu gėjas. Aš manau, kad šioje vietoje jums pajuto simpatiją daugelis Lietuvos moterų, kurios galbūt gyvena, tarkime, su biseksualiais vyrais arba gėjais ir to nežino, arba jau yra sužinojusios ir skaudžiai nudegusios. Yra ir tokia nuomonė visuomenėje, kad vis dėlto gėjų ir apskritai homoseksualių vyrų daugėja. Pažiūrėkime į Lietuvą vien. Veikia Lietuvos gėjų lyga, lesbiečių sapo organizacija. Taip pat Kaune bent 3 gėjų barai, Vilniuje, Klaipėdoj. Atrodytų, jūs galite legaliai rinktis, ką sunkiai įsivaizduoju, tarkime, visai nesenų ten kokių brežnevizmo laikotarpių. Bet vas tik susidarmėme su problemas, kad būti gėjimai yra problematiška Lietuvoje. Kada buvau Anglijoje, aš buvau susidargavęs su vienu draugu. Aš buvau tiesiog, nu, buvo laikas kažkas 2-3 metai, kad aš neturėjau boyfriendo. Ir aš tada buvau, tiesiog mes susidargavom su vienu draugu amerikiečiu. Aš tada laisvai taip jaučiau su Anglijoje, kad aš galėjau tiesiog, nu, nejautau, kad aš kažko būčiau bijojęs. Ir aš galėjau laisvai apkabinti jį. Aš galėjau laisvai viešoje vietoje pabučiuoti. Nu, bet ne tas svarbiausia, kad yra būtent pabučiuoti ar apkabinti jį, ne tas ir kad viešoje vietoje, ne demonstravimas. Bet iš esmės tai buvo tai, kad aš jutau laisvą savyje. Dabar aš sugrįžau į Lietuvą, aš jaučiuosi tarsi būtų gyvenimas visai kitaip. Ne, aš neprikaištauju dėl to, visiškai neprikaištauju. Aš už natūralumą, kad tu viduje, o ne tai, kad demonstravimą. Ar jūsų nuomonė visuomenė Lietuvoje turi būti tiek tolerantiška, kad priimti homoseksualumą kaip normą? Niekada negali visuomeniai pripiršti kažkokios nuomonės. Niekada negali pripiršti tokios nuomonės. Ir aš ne, va dabar aš kalbu, aš neturiu tikslo, kad kažko įtikinti. Visiškai ne. Žmogus pats turi suprasti ir pajusti, kad visuomenė egzistuoja tokie žmonės. Aš įsivaizdavau, kad jūs kaip tik esate tas žmogus, kuris turit ypatingai kritišką požiūrį į homoseksualinės pažiūras, bet kaip vėliau supratau, kad... Visiškas absurdas, aš nežinau, kas man uždėjo tokią kaukę. Galiu pasakyti, aš žiūrėjau radio šou, kuris parodijavote vieną televizijos kolegą ir paskui netgi buvo plėda banga visokių komentarų spaudoje. Visų pirma, žmonės, kurie nesuprato, iš ko mes ten šaipėmės, jie niekada ir nesupras, ką mes norėjom pasakyti. O mes šaipėmės iš žmonių, kurie liguistai nekenčia homoseksualių žmonių.
Ir man labai apmaudu, kad čia ne jūs pirma pamanėt, kad mes su mano kolega šitoj laidoj šaipėmės iš tokių žmonių. Man tai aš visiškai nieko prieš jos neturiu ir aš neskirstu apskritai. Jūs galvojate, kad tai tiesiog kiekvieno reikalas? Absoliučiai. O pavyzdžiui, ar jums teko kada nors būti gėjų bare? Ne, neteko. O norėtumėt nueiti? Būtų įdomu, kodėl ne. Ne, aš to klausiu neatsitiktinai, nes aš, tarkime, gėjų bare klausiau. Sakiau, jeigu, tarkime, žmogus heteroseksualus nori ateiti į jūsų barą, ar gali? Sakiau, o prašom, laisvai. Girdėjau, kad vakaruose tai yra vieni taikiausių barų. Ta prasme, ten gali ir kad ten dažnai ateina ir heteroseksualų žmonės. Man teko ilgą laiką praleisti užsienį ir būti ir homoseksualistų ir lesbiečių baruose, niekur diskriminacijos nejaučiau. Diskriminaciją jaučiu šiandieną, kada mūsų ponas stovi kažkur už širmos ir mes jo negalim matyti. Ir jis kaip koks kalinys įkalintas, slepiasi nuo visuomenės ir turi ten taip kalbėti. Aš manau, kad mes visi yra lygus, nesvarbu nuo mūsų seksualinės orientacijos. Ir man šitas dalykas, nu, toks truputį skaudokas yra, kad jūs ten slepiatės. Aš kviečiau čia bene 7 ar 8 gėjus, taip pat Lietuvos gėjų lygos aktyvistus. Nei vienas iš jų nepanoro ateiti čia į studiją ir sėdėti kurioje nors iš tų vietų, kurias dabar užimate jūs. Prašau. Yra iš tikro padidintos baimės situacija Lietuvoje. Padidintos baimės jau daugelį metų. Taip? Ir iš vienos pusės aš esu už jūsų saugumą. Iš kitos pusės aš norėčiau, kad mes kalbėtume apskritai apie supratimą truputėlį ir apie tai, kad gerai būtų jums geriau gyventi. Ir jūs galėtumėt patys geriau jaustis ir būti laimingi. Tai yra neišvengiamai reikėtų, kad kiti žmonės jaustų ir žinotų, jog iš tikro realiai yra daug daugiau tokių žmonių, daug daugiau. Ir kad kiekvienas kiekvieną dieną susitinka savo darbe, galbūt savo namuose, galbūt savo studijuose. Daug kur. Taip? Ir tai yra labai svarbu, kad tas galima būtų tuos mitus sumažinti. Ar vienas iš būdų sumažinti tiems mitams nebūtų švietimas? Tarkime, kad jau nuo mažumės maži vaikai žinotų, kad yra vyrų, kurie myli moteris, arba kuriems patinka mergaitės, yra vyrų, kuriems patinka vyrai. Gal tokiu atveju būtų apsisaugojama savotiškai ir nuo pedofilijos? Tai yra pats svarbiausias dalykas – švietimas, kalbėti, supratimas, išgirsti apie save ir apie kitus, apie įvairius būdus gyventi ir egzistuoti. Taip? Ir tai yra labai svarbu tai, ką jūs sakot. Ir tada mažumos daugumos, ar ne? Daugumos susideda iš mažumų. Jeigu mes esam dabar, sakykime, daugumoj, tai mes labai greitai kažkokiu būdu galim virsti vėlgi mažumoj. Ir galim virsti diskriminuojami. Ir jeigu bendra yra baimės padidintos situacija, tai diskriminacija jo eina per įvairias grupės ir mes visi nuo to kenčiam. Arba galim kentėti artimiausiu laiku. Ar jūs Lietuvoje diskriminuojamas? Diskriminuojamas? Matai, aš pasakysiu taip. Aš dabar kaip gyvenu, niekas nežino apie mane. Tai yra sunku kalbėti, kad tu esi diskriminuojamas. Bet sakykim, dabar aš vat, gerai, aš išdrįšiau dabar išeiti iš tos širmos prieš jūs ir prieš tas kameras. Ir pasakyti, vat, aš esu gėjus. Ir aš suprantu, kad būtų moralinis spaudimas mano kursiokų tarpe, kad aš kaip būčiau universitete ir jaučiau, kad tikrai žodžio prasme diskriminacija, kaip aš atsisėčiau suolę, sakykime, ten visi taip atsitrauktų, ar aš eičiau, visi taip atsitrauktų nuo manęs per metrą. Tarsi kažkoks yra. Tai yra, nu kaip, savotiškai. Tai yra daugiau tokia moralinė diskriminacija. Taip, moralinė. Bet aš taip pat pabrėžiu, kad egzistuoja ir diskriminacija ne vien tik moralinė prasme. Aš žinau draugų tarvę, kurie būtent kažkas iš savininkų sužinojo, kad tas yra gėjus ir būtent prašė parašyti pareiškimą, kad
tu atleidžiamas iš darbo savo norų. Nu taip, tu įstaniškai neįrodysi. Neįrodysi, kad tave išmetė arba atleido dėl to, kad tu įsigės, bet gražioja, nes yra, taip yra savotiškai. Ir tu nieko nepasakysi, jeigu būtent tave išmetė būtent iš darbo. Domėjausi prieš laidą žmogaus teisių organizacijose egzistuojančiose Lietuvoje. Kiek kreipėsi gėjų dėl konkrečiai atskirų diskriminacijos atvejų? Beveik visi atsakymai buvo, kad į mūsų organizaciją dėl tokios problemos nebuvo kreiptasi. O kaip jūsų naujoje organizacijoje, kokia situacija? Į mūsų organizaciją tikrai nesikreipė, kadangi ir paskirtis yra visiškai kita, kadangi mes nagrinėjame, tyrėme skundus dėl diskriminacijos, bet būtent lyties pagrindu. Jeigu moteris ar vyras, tarkim, yra diskriminuojami darbe, ten švietimo kokiose tai įstaigos, žodžiu, jie patiria pažeminimą, paniekinimą dėl to, kad jis yra vyras ar kad yra jinai moteris, tada taip, mes tokius skundus tikrai tyrėme ir jų turime pakankamai daug. Jeigu žmogus yra, tarkim, diskriminuojamas savo darbe dėl seksualinės orientacijos ir jisai tampa atleistu, jisai ne jūsų tarnybą kreipiasi, bet arba į darbo saugos inspekciją, arba į teismą, taip? Taip. O kokiu atveju gali kreiptis į jūsų tarnybą? Aš kaip jau minėjau, į mūsų tarnybą gali kreiptis dėl diskriminacijos darbe, tai yra pažeminimas, paniekinimas, darbe švietimo įstaigose dėl lyties. Turite galvoje seksualinį priekabiavimą, tarkim, homoseksualus įmonės vadovas nusižiūri savo pavaldinį. Kuris nukenčia? Jūsų adresu reikėtų kreiptis. Taip, apie skundus dėl seksualinio priekabiavimo tyria mūsų tarnyba. Kas tai yra tas seksualinis priekabiavimas? Gal vienintelis ir yra šitas įstatymas, moterų ir vyrų lygių galimybių įstatymas, kuris pateikia sąvoką seksualinio priekabiavimo. Tai užgaulus, žodžiu ar fizinių veiksmų išreikštas seksualinio pobūdžio elgesys su asmeniu, ir ką aš norėčiau pabrėžti, su asmeniu, su kuriuo sieja darbo ar kokio tai tarnybinio priklausomumo santykiai. Įstatymas visiškai nenumato, kad būtinai ten vyras ar moteris turi būti priekabiavimo auka, ar tas priekabiautojas turi būti priešingos lyties atstovai. Ne, nebūtinai. Gali priekabiauti ir vyras prie vyro, ir moteris prie moters, žodžiu, jeigu tokių tikrai faktų yra, tai be abejonės galima kreiptis į mūsų tarnybą, ir mes jau turime tris skundus dėl seksualinio priekabiavimo. Kai tuo tarpu norėčiau tokį palyginimą pasakyti, Suomijoje analogiška tarnyba per metus turi tik tais du skundus dėl seksualinio priekabiavimo. Ar jūs susidurėte su AIDS baime? Kažkada man buvo prieš tris metus, kada aš prieš išvažiuodamas į Norvegiją, man buvo kažkoks savotiška baimė. Aš tada net neįsivaizduoju labai tiksliai, kad kokiu, nu aš žinau, kad ten per lytinius santykius užsikrečiama AIDS, bet vis tiek buvo bet kokia baimė to atžvilgiu. Bet kai aš išvažiavau į Ameriką, aš dar tuo labiau sužinojau, dar plačiau tą temą, ir kažkaip tikrai taip susinormalizavo, kad dėl to baimės nebuvo. Ir jūs nemanot, kad jūs turi didžiausią riziką užsikrėsti? Priklausot būtent tai rizikos? Gink dieve, ne. Aš turiu pastovų partnerį. Aš turiu, kad aš esu įsimylėjęs jį. Ir tas manęs nejaudina, kad aš... Nes aš ne, man nesvarbos, nes aš nesu kuo nesimyliu. Kad paprasčiausiai, vat, nueini į tą barą ar kažko, ten, o naujas kadras ir panašiai. Man yra vienas žmogus. Ir nėra kažkokios baimės, kad kažkur ten užsikrės ir panašiai. Žmogus yra vienas. Gėjais ir lesbijietėmis gimstama ar jais tampama? Sudėtingas klausimas ir turbūt tokio vienareikšmiško nėra. Įvairiai. Priklausomai nuo to, kas buvo praeity, labai įvairiai gali būti. Ir genetiškai paveldimą, ir apie archetipus galima kalbėti, ir apie auklėjimą įvairiai. Aš galvočiau, kad tie įspaudai, kurie yra, arba ta matrica, kurie yra, susiklosto labai sudėtingai ir įvairiai. Kas dabar iš psichologų galėtų pasakyti, ar pati visuomenė neužaugina iš dalies žmogaus su jo požiūriais,
su jo mintimis ir tuo pačiu lygtai ir su jo seksualinė orientacija. Kas imtųsi atsakyti šitą klausimą? Aš manau, kad tai turi reikšmės. Aš manau, kad turi reikšmės, o turint omeny, kad jausmai mūsų, emocijos mūsų, mūsų energija turi tendenciją vystytis ir pereiti iš kartos į kartą tokiu tarsi paveldėjimo keliu ir dar į vieną ir kitą formą tarsi įsikūnyti, tai tai labai įvairūs dalykai turi reikšmės. Ir kuriam etape įvyksta ta permaina, ar ne mumyse, tai sunku labai pasakyti. Bet reikėtų kalbėti apie jausmų ir emocijų reikšmę ir vystymąsi. Atrodo, šiuo metu susidaro lyg tai užburtas ratas. Tarkim, ir šis žmogus turi šeimą, turi draugus, kurių dalis nežino. Tokių žmonių Lietuvoje ne vienas. Ir beje, į šią laidą kviečiau vieną iš rašytojų, kuris būtų mielai atvykęs, nes jisai yra apžvalgininkas ir yra rašęs šią temą. Ir jis pastebėjo tokią tendenciją. Sakė, kad labai gaila, kad Lietuva galbūt yra pernelyg mažas kraštas ir neatsiranda drąsių inteligentijos atstovų, kurių tarpe tokių žmonių, kaip žinome, iš tiesų yra nemažai, kurie neteina viešai ir nepasako. Taip kaip galbūt Amerikoje tai gali padaryti Eltonas Džonas. Gal tiesiog esame per maža valstybė? Noriu kitą aspektą paliesti. Dabar taip daug liečiam visuomenė bloga, visuomenė nepriima, bjauri. Man atrodo, taip nuo Zigmundo Froido prasidėjo, kad sociumas tai yra kažkoks kontroliuojantis, normuojantis, ribojantis. Aš norėčiau tokį nedidelį akmenuką mesti ir į pačių gėjų pusę. Ne todėl, kad jie gėjai. Bet dabar taip pasižiūrėjus, su kuo mes dažniausiai susiduriam, girdėdami apie tai. Aišku, visuomenės problema yra labai irgi opi, aštri visuomenės reakcija, bet mes susiduriam arba su kovotojais už teisės, arba su nuskriaustaisiais, bet su kuo mes nesusiduriam, tai nesusiduriam su žmonėm, kurie kažkur tai savo vietą atrado. Pat to nėra. Ir kokia nuomonė tada formuojasi? Tada formuojasi, taip ir formuojasi, ir manau, kad patys gėjai šiek tiek ją ir formuoja. Tai jis arba agresyvus, arba jisai nuskriaustas. Aš nemanau, aš trupučiuką gal užbaigsiu, aš nemanau, kad tokių žmonių nėra. Tie, kurie yra atradę savo vietą, tie, kurie gali dirbti ir neslėpti, bet jų ne matom. Jūs daug bendravote ir turite draugų užsienyje ir jie ten, iš jūsų kalbos supratau, kad žymiai drąsiau reiškia savo mintis ir neslėpia šitos orientacijos. Įdomu būtų sužinoti iš tiesų dėl tos orientacijos, ar jie patiria kokių tai savo teisių suvaržymą, ar tai trukdo jam realizuoti savo teisės. Klintono administracijoje gėjai labai laisvai jaučiasi. Aš tai pastebėjau, aš kažkaip man buvo labai savotiškai, kad būtent Klintono administracijoje gėjai laisvai jaučiasi, kad jie gali laisvai dirbti. Yra daug Amerikoje gėjai, kurie galvoja, kad jos labai, ta prasme, dar kol kas varžo šiuo atžvilgiu, bet palyginus su Lietuva ir Amerika, Lietuva yra žymiai truputėlį sudėtingiau ir savotiškiau šiuo atžvilgiu, gėjų atžvilgiu, negu kad Amerikoje, kai nors daugelis Amerikoje gėjų ir lesbiečių galvoja, kad pas juos dar taip egzistuoja labai stipri diskriminacija. Sociologai galbūt net nežino, kiek Lietuvoje yra homoseksualių žmonių. Lygiai taip pat mes negalime žinoti, ar tarkime Lietuvos vyriausybėje, kiek yra gėjų ir lesbiečių ir iš vis jų ten yra. Sugrįžtant iš tikrųjų link Lietuvos. Ką konkrečiai galėtų padaryti katalikai jums dabar paprašant, kad būtų lengviau, tiesiog Lietuvos paprašant? Man atrodo, kad katalikų bažnyčiai reikia vieną kartą imti pasakyti, taip egzistuoja. Jeigu mokslas yra pripažinęs, kad yra egzistuoja gėjai ir jie ir gimsta žmonės tokie, ar ne, tai kam bažnyčiai prieštaraut, kad yra būti iki homoseksualių yra nuodėmė ar kažkas
Ta prasme, nu, aš noriu pasakyti, kad tarsi įsakyti, kad homoseksualizmas yra nuodėmė. Bažnyčiai reikia pirmas žingsnis imti ir pripažinti savo. Jeigu buvo, sakykime, viduramžiais, bažnyčia laikėsi nuomonės pagal išėjimo knygą, kad atseit saulė sukasi apie žemę, o ne žemę apie saulę. Ir visi tikėjosi ir laikė, kad yra tarsi nuodėmė galvoti prieš. Bet mokslas įrodė ir pakeitė savo nuomonę. Atėjo dabar laikas, 21 amžius. Gerai, žmonės tokie irgi egzistuoja. Ir ne, bažnyčiai reikia priprasti prie minties, kad egzistuoja žmonės. Būti gimint. Jūs suraskit Bibliją, kad ir būtų parašyta, kad homoseksualizmas yra nuodėmė. Nerasit. Aš galvoju, kad yra ne tik socialinis barjeras, yra labai aštrus vidinis barjeras. Pripažinti garsiai, kad aš esu toks. Ne dėl sociumo. Aš tikrai noriu pasakyti dabar, žinokit, atvirai. Ta širma man yra, nu, tiesiog aš galėčiau pasakyti ateiti ir pasakyti šviesiai tiesiai, aš esu gėjas. Manęs tas nejaudina. Bet tik tai tikrai yra žmogui, ne ta baimė, bet yra kažkas vis tiek viduje, nes tu turėsi problemų ir aš tu nenori turėti problemų dėl to, kad aš esu gėjus. Nes paskui tu eisi per visas instancijas, tarsi aš nenoriu būti kažkokia šūnė penkta koja, kad ten ieško teisybės, aš nenoriu to. Nemanau, kad įmanoma tokia situacija, kada nebus barjerų. Kada, taip sakant, visa visuomenė bus taip vieningai nusiteikusi, priėmusi įstatymus ir ten visada bus prieštaraujančių. Ir manau, kad labai daug nuo jūsų pačių priklauso. Taigi, jūs buvote įspėtas apie tą lemtingą akimirką. Tai yra jums skirtas 5 sekundės, per kurias turite galutinai apsispręsti, ar pasiduoti čia buvusioms provokacijoms pasirodyti, ar likti už dekoracijos. Taigi, jums skirtas laikas. Jūs nusprendėte neperžengti šio aštrios giljotinos slenksčio. Kodėl? Tas būtų gal lengva padaryti. Man nėra sunku padaryti, imti ir peržengti. Bet jeigu aš nebūčiau turėjęs boyfriendo, aš neturėčiau mylimo žmogaus, galbūt aš tai lengvai padaryčiau, bet yra žmogus, kuris dar jam reikia laiko padaryti šitą žingsnį savo pripažinti, o ne vien tik tai pasakyti savo artimiesiams ar draugams. Aš nenoriu savo žingsnio padaryti taip, kad neatsiskirdama su juo, bet padaryti kelių padėti dėl jo. Man yra rūpė ir kitų žmonių likimai, ne vien tik savo, kad kažkoks, va, ai, aš išeisiu ir viskas. Žmogus turi pasirojęs kažkame, kad jis būtent jaustusi. Faktiškai mano boyfriendas labai prieštaravo, kad aš ateičiau čia. Man atrodo, kad būtent aš negaliu ir vien dėl to būtent čia pasirodyti atvirai, dėl jo paties, kad būtent jis pripažino tai, kad aš galiu pasakyti savo tiesą, ką aš galvo nežiūrint, kaip galvos liaudės ar negalvos, man tai tas pats, bet aš galiu pasakyti tiesą, nežiūrint tai, kad jis leido man, aš vis dėlto aš negaliu padaryti jam tokią keblią padėtį, dėl to aš negaliu išeiti. Galim pasakyti, kad mes gerbėme visų mūsų pašnekovų valią ir suprantame jūsų motyvus, tačiau mano rankose puokštė. Tradicinė puokštė, kurias mum kūrė Kauno gėlių salonas Floros simfonija. Aš ilgai galvojau, kam galėtumėm šioje laidoje ją paskirti. Ir kadangi didžioji dalis ir studijos svečių, ir jūs pats kalbėjome labai daug apie visuomenės santykį į homoseksualius žmonės, gal paskirkime mes šitą puokštę tiems, kurie kategoriškai atmeta tik tai ir net nebando gilintis į tą problemą. Aš manau, kad jie jos nesutryps. Aš privengiu dalyvauti televizijoje, žiniasklaidoj, bet kadangi šiandieną tokia aktuali tema, tai vadinamas homoseksualizmas, tas terminas man nepatinka, aš geriau tai vadinčiau kita seksualinė orientacija ir manau, kad šitie žmonės turi turėti lygiai tokias pačias teises,
kaip ir kiti. Kitos seksualinės orientacijos žmonės jokių būtų negali patirti ir neturi patirti jokios diskriminacijos. Ir man dabar galvoja šovė tokia mintis. Galbūt vis tik pas mus valstybėje irgi reikėtų priimti kokį tai naują teisės aktą, kaip lygių galimybių įstatymą, bet nepriklausomai nuo seksualinės orientacijos, nuo rasės, amžiaus, kaip yra kitose valstybėse, gal visgi tai padėtų ir kitos orientacijos seksualinės žmonėms ir kovoti su šitomis problemomis. Man atrodo, šitoje situacijoje yra labai svarbu švietimas ir žmonių žinojimas. Ir tada nereikės galvoti, kad viena spalva bloga, kita spalva gera ir visa kita. Mes visi atitinkamos spalvos esam ir kiekvienas turim ir skirtingas spalvas. Ir tada aš tiesiog linkiu daugiau tolerancijos. Vis dėlto šių žmonių tarpe, kaip ir intravieninių narkomanų tarpe, živ infekcijos paplitimas yra pats didžiausias vakarų Europoje ir Jungtinėse Amerikos valstijose. Mes puikiai žinom, kad daug meno žmonių, artistų paliko mūsų pasaulį vien dėl šios infekcijos. Ir Lietuvoje taipogi tikrai yra 25% živ infekcijos sąlygoti būtent šito plitimo kelio. Priminti, nežaisti su gyvenimu ir gyventi sąmoningą, pilną vertį gyvenimą. Manau, kad svarbu neužmiršti. Ir to, kad potraukis tos pačios lyties asmeniui dar savaime nereiškia homoseksualizmo. Tai gali būti dėl įvairių kitų priežasčių, dėl traumų, izoliacijos ir daugybės kitų dalykų. Aš manau, šičia tikrai to nereiktų užmiršti ir sakau tą todėl, kad susiduriu su žmonėm, kurie pajautę tokį impulsą, iš karto prisiklijuoja savo etiketę. Norėčiau, kad tai neskubėtų daryti. Kol Lietuva nesuvakarietiškės, gerai, šiuo žodžiu prasme, tol Lietuvoje bus labai netolerantiški žmonės ir tol mes turėsim gėdytis, aiškiai, prieš laisvą į pasaulį. Ir šiais laikais, kai Lietuvoje vyksta antivakarietiška isterija, reikia turėti drąsos tai pasakyti. Šį kartą ir mes pasielgėme šiek tiek be tabų. Susitiksime kitą ketvirtadienį po panoramos. O šiandien viskas.